patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Atleisk. Labas, Žygi. Labas. Sveiki, visi. Papaitinai, pamojau. Ja. Sveiki. Ja. Klausom tavęs įdėmiai, malonu tave matyti. Žygis atvažiavo šiandien dviračiu. Kaip jam dažnai nutinka? Tai elektra, tai dviratis? Taip. Aš arba elektra, arba dviratis. Ar netgi pėstute, kai buvo tas iššūkis, ten šiaip labai reikia pagalvoti prieš užsirašant į, žinai, ten vaikščiojimo iššūkis. Ir tada susirenka žmonės, ir tai vaikšto. Ir nedaug dėvė patenki į pirmaujančią komandą. Aha. Ir tada prasideda toks, žinai, lenktyniavimas, kad, nu, va, mes čia pirmi, galim būti, arba antri, treti. Ir tada tu kaip ir irgi ten net rašo, mašė kolega, klausyk, tu čia jau 3 dienas jau mažai vaikščiai. Nu, tai aš tada ir ateidau iki tavęs. O yra toks iššūkis, kad 3 valandas. Atbulomai eiti. Galėtų būti. Šiaip tai manau, kad... Bet čia labai įdinga praktika būtų, nes žmonės galvotų, kad pas jos atbulai pasileido juos, ar jie bandytų reversinti. Įdėti į šitą socialinę mediją jau sunkiai būtų. Jo, sakytų, kad... Kad laikas eina atgal. Arba dirbtinis intelektas. Arba žmogus. Tiesiog iš pratėjų ir vaikšto. Taip. Bet čia geras būtų šiaip įdėti gerai, nes kitus raumenis... Nu, kuriuo tau labai reiks gyvenime po to. Maža ką. Kai turėsi apizinti ufonautą, vis tiek kiek aš dar skris, ir tu eisi atbūt, sakysi, būk ramiai, ir galėsi taip duėti keletą kilometrų, jis pavargs. Atgal. Alienas ir predatorius. Šita rušis nenugalima, skrendam atgal, hebra. Atsitraukti labiau palankę, kaip ten poziciją, ne kur ten. Žinai, kad aš skaičiau filmo Terminatorius, to pirmo, 84 metai, man atrodo, ar panašiai. Švarcnegeris, puikus filmas. Sakiau Terminatorius, ne, Predatorius. Predatorius. Terminatorius 84 irgi yra, o tas Predatorius, nežinau, panašiai, bet 80. Mhm. Tai aš skaičiau jo scenarijų, kuris buvo matyt ne paskutinis scenarijus, ir ten turėjo būti laivas parodomas to Predatoriaus. Mhm. Ten jau paskutinėse scenose, kur Švarcnegeris jį ten suranda ir jau to užmuši, ten jis kažkur laive ilsis ar kažką. Bet filme mes žinom, kad nėra jokio laivo, jo tiesiog pakeitė scenarijų. Bet viskas pagal scenarijų eina į kitos vietos. Ten tiesiog, ar ne, tais laikais negalėjo padaryti normalaus laivo, pinigų gal pritruko, arba nusprendė, kad be jo geriau ir buvo. Puikus filmas, jis net šiandien gerai žiūrisi. Jo, mes kartais pasižiūrim tokius, va, šiaip tai tie su filmais yra, nu čia kita tema, aišku, gal nesi, bet yra kažkaip, nėra lengva tų filmų surasti gerų, nėra lengva, nes atrodo tie geri, kur būna geri, nu, man tai netgi dauguma, didžioji netgi dauguma, nu tokie, kur pažiūri 10 minučių, žinai, kaip baigsis filmas, nu man kažkaip tokia, nu man įdomu, tokia, žinai, arba nėra kažkokio tokių, va, įdomių dalykų, personažų stiprių. Nu, tai mes, kai augom ant Lidijos Dubauskienės ir Burkengagininės dubliažų, tai mes, mūsų kartelė yra žymiai aukštesnė kinui. Gerai, klausom tavęs įdėmiai, kas nutiko, gero, kas blogo. Nutiko, va tas ir nutiko, kad va tas įjimas atgal nutiko finansų rinkose, čia visi dabar labai sunerimo. Mes kalbėjom, kad finansų rinkose iki tol buvo labai tokios užsiliuliavusios, nes Jungtinėms valstijams pavyko pakėlus palūkanas nesukelt recesijos. Ir daugelis tą idėją patikėjo, kad taip ir bus, ir dėl to akcijos iššovė į kosmosą, į viršų, ir na, žmonių baimė buvo labai maža. Ne žmonių, bet finansų rinkų dalyvo. Čia toks tam tikras paradoksas. Geopolitiniam pasaulyje mes matome Rusiją, ten Kiniją, artimoje rytai, Bangladešas ten visas dega, Kenija, Nigerija, ten Nigeris, iš vis Malius, ten taip toliau, Venezuela. Irgi ten galėsim pagalbėti apie kelias iš ekonominės pusės, bet grinai iš finansų rinkų dalyviai tokie atrodo, ai, o man ką? Mhm. Žinai, recesijos nėra Amerikoje, Amerika first, kalbėjom tada, kad ko nepadarė Trumpas, tą padarė Bidenas realiai, nes Trumpas sakė, žinai, make America great again, ne America first, bet jam tai, nu, žinai, nelabai, sakykim, pasisekė labiau tokia, kaip tik iššoko, žinai, toks kaip sutrumpikėm į dilgelės kai kuriais vietose, bet tiesiog vat Bideno laiku tiesiog sutapo daugelis dalykų, kad Amerika tapo pirmaujančia daugelės ryčių. Nes ir dirbtinis intelektas, pavyzdžiui, Amerikoje vis tiek šovė viršų, ir Kinė šiek tiek tokie pavažiavo žemyn, ir energetika Amerikos stipresnė, ten mes apie tai kalbėjom. Tai va, ir dabar kas nutiko, tai
Tiesiog akcijų kainos pradėjo labai smarkiai staiga kristi. Staiga, nei iš šio, nei iš to. Tai va čia yra toks dalykas, kurio neįmanu paaiškinti. Bando žmonės paaiškinti taip na, visiškai racionaliai. Kažkiek gali paaiškinti, aš irgi bandysiu tą daryti, man tas darbas. Bet pilnai to negali paaiškinti. Tiesiog vienas iš paaiškinimų yra, kad tiesiog na, tai yra elgsena. Elgsena ir nuotaikų kaita. Tai yra galbūt skirtumas tarp lūkesčių ir realybės. Kai atminėjau, labai buvo ramybė didelė. Ne, kai tu esi labai ramus atsipalaidavęs ir kažkas prieina ir pasako, jo, tu žinai, nu išsigasti. A jeigu antrą kartą pasako, jau... Sakai, aš jau tą girdėjau. Aš tada girdėjau, trečią kartą, nu, gal tu biškį, žinai, ko tu čia šuko, žinai, čia viskas ir taip, aišku, žinai. Tai tas A įvyko, galbūt jisai, kaip šitas, kaip filmukas toks buvo, dangus griuvo, ne, kur užkrito ten... lapas ir po to bėgo ir turėjo nuveikti iki Meškos berods. Meškos ten buvo ir pasakė, kad ką jūs čia šnekat. Nu. Pas Gazpromą turėjo nuveikti. Jo, gal negalėkite, Meškas kad briedis, ne briedis geriau, koks nors nuks, rintas, didelis žmogus, žvėris. Nu ir pasakė, kad ką jūs čia daro. Tai va, tai tas iš tikrųjų įvyko ir buvo daug diskusijų, kad čia jau vos ne kažkai vyksta, krizė, ta. Nu ir trys yra paaiškinimai tokie kaip ir daliniai. Tai pirmas yra labai įdomus, kad prie šito sukritimo prisidėjo Japonai. Įsivaizduoji, jie prisidirbę buvo daug antrajam pasaulyje kare nuo to laiko. Negražiai darė. Ne, nu, ne, jie ir taip kažkaip kvailokai, aš taip su visą pagarbą jiems. Ką jie išdarinėjo Kinijoje dar prieš antrąjį, tai tai baisu, ir baisu, ir šiaip, ir strategiškai, nu, tai kažkoks, nežinau, nu, ten imperatorius, tai tiesiog tas komika, nu, ta kultūra visa, kad turiškai žudaisi vardan, ir neaišku vardan ko, nes tas imperijos kažkoks sukūrimas, nu, jisai labai toks brutalus buvo ir labai labai keistas. Nes imperijos tos, kurios patvaresnės istorija buvo, tai jos buvo per prekybą vis tiek, o ne per tokį smurtą. Per švietimą. Čia mes turim Romą ir Britaniją. Jo. Taip, Romos imperija, Pax Britannica, Pax Romana, reiškia, tos, ir tai netgi mongolai, kurie šiaip tai nepasižymėjo, gal istoriškai labai kažkai didelį kultūriniais ir moksliniais. Kaip sakai? Geru elgesiu prie stalo. Geru elgesiu prie stalo, gal jo, gal negali tą pridėti. Ne, tai kultūra, bet tiesiog nebuvo kažkokia kultūrinė prasme labai labai aukšti ar mokslinė, bet jie vat, sukūrė irgi tą pakankamai neblogą terpę, Pax Mongolika vadino, reiškia taika, Mongolijos taika, kaip prekyba šilko keliu vykdavo, jie tiesiog pasakė, kad tu pabandyk prikiš nagus prie prekeivių, tie darydavo, gal nereikia pasakot, bet baisus dalykus darydavo mongolai, čia nebuvo geroji, bet jie padarė tą tvarką ir tą šilko kelias, ir šiaip Lietuva irgi iš to pakankamai neblogai pasipelnydavo, nors ten kariaudavo, bet to pačiu ir prekiaudavo. Tai ten ir ta karimai atėjo, totoriai, tai ten sakės, nu čia mes žinome tą dalyką, kai tokia atrado Kolumbas kelią per Ameriką, tai mūsų ir apskritai viso regiono ekonominė svarba sumažėja, lyginant su pasauliu, nes prekyba persikėlė per jūrą. Jūrai matai paprašiau, nes kas ten... Nes nėra duobių asfalte. Nėra duobių asfalte, taip, nėra plėšikų. Taip. Yra piratai, bet nu dėl, kažtoli matai, žinai, jau paprašiau. Ir tiesiog, nu, žymiai jo ar duobių, sakai, jo, nėra, nes keit kelių, tai na. Kažkaip nėra labai gerai, aišku, ten irgi jūra, tai kažką, nu, bet supratom. Tai va, tai iš tikrųjų, Japonai buvo prisidirbę, bet jie prisidirbo šiek tiek dabar, nes ką daro Japonai, jie turi daug pinigų, jie taupus yra. Atsiprašau, Šimašius niekada jūrų nebandė siaurinti. Tų laikų Šimašius. Jūros buvo plačios. Aha, taip. Jo, geras tam. Jo, jūros plačios. Platybė, va, vadinasi, taip. Išplaukiai į platybės, jo. Tai va, tai jo, Japonai, ką vienas tai iš tų, aiškiai, priežasčių, kodėl akcijų rinkos pakrito, tai buvo Japonai ir susiję apskritai su Japonų tiek politika, tiek ir su jų elgesiu kaip investuotojų. Nes Japonai turi daug pinigų, ir jie investuoja dažniausiai daug labai pinigų ne savo šalyje. Ir kai palūkanas pradėjo kelti Amerikoje 2021 metais, aiškiai po pandemijos, pradėjo kelti palūkanas ir palūkanas tenais tapo virš 5%, Japonijai 0. Ne? Tai jeigu tu turi kažkokią tai pinigų sumą, tai jeigu tu padėsi indėlį Japonijoje, tu gausi baranką. Tai. 0. Tai. O jeigu tu padėtėsi Amerikoje, gausi 5%. Žiauri gerai. O jeigu dar į akcijas biškį investuosi Amerikoje, tai vis tiek, nu, geriau, nes doleris, nu, toks galimybė. Ir ta ties rautai,
pinigų pasisuko iš Japonijos į Ameriką. Milžiniškai. Nu, ir iš kitų šalių taip pat, bet ypač Japonijai. Labai, labai, jie didelį labai įtaką dar finansų rinkoje. Ir kai tie srautai keliauja, kas tada pasidaro labai įdomu, į dolerį stiprėja, o Japonijos jena silpsta, nes tu parduodi Japonijos jeną ir perki dolerį, kad galėtume suoti į Ameriką. Ir Japonijos jena buvo ant tiek susilpnėjusi, aš rekomendavau, dar man atrodo ir mes kalbėjom, kad reikia Japoniją užėti to sugauti. Jau biškai pavėlavo, to tie, kurie dabar girdi, bet dar nevėlu, dar nėra taip nuverti, taip sustiprėjo, nes atgal sustiprėjo. Bet buvo ant tiek susilpnėjusi Japonijos jena, kad realiai kainų lygis Japonija tapo praktiškai identiškas lietuviškam. O atlyginimas vidutinis, skaičiuojant eurais, buvo net vienu metu prieš savaitę, realiai, prieš va tą visą, kaip sakyti, atsibalansavimą, siekia net 1700 eurų, net nesiekia. Tai realiai, kiek čia, 30% tik dėsnė negu Lietuvoje. Praktiškai kaip Ispanija, Italija, biškai net mažesnė. Nors Japonija, nu vis tiek, Japonijos lygis, ekonomikos, nu, visa pagarba yra toks labiau link Vokietija, nu toksai, nes kai tas kursas buvo toks, sakykim, prieš tos visus kelimus, toks, sakykim, normalesnė, mano akim žiūrint, tai ta atlyginimai Japonija apie 2,5 tūkstančių eurų buvo. Nu, eurai skaičiuojant. Tai reiškia, Japonija labai atpigo atitinkamai dėl valiutos. Tai va, ir kas atsitiko? Paskelbė čia antra priežastis Amerika, kad sumažėjo naujų darbo vietų sukūrimas. Amerikoje įdomus dalykas, Amerika sukūrė apie 200 tūkstančių darbo vietų naujų kas mėnesį. Kas mėnesį, neblogai šiaip, ne? Po kokius, ten daugiau, apie 3 milijonus, tai tokių tendencija, per metus. Tai tiek, kiek Lietuvoje gyventojų. Čia visai toks, ir tai praktiškai stabiliai eina, reiškia, visai gyventojų skaičius auga. Ir staiga duomenis ne 200 tūkstančių, tik 120. Ir panika rinkose. Gal recesija Amerikoje bus, gal sulėtėjimas bus, jeigu ir nebus recesijos, tai palūkanas mažins labiau. Ir dabar va, lūkesčiai labai pasikeitė. Iš pradžių galvojo rinkos prieš kelias savaites, kad tik vieną kartą sumažins arba du kartus, o dabar jau 4 kartus, praktiškai visų procentų. Ir tada, kas gaunasi, aha, aiškia, tie, kurie Japonai ypatingai, kurie investavo, aiškia, kad nereikėtų investuoti už 0 procentų, investavo už 5%. Ir dar tuo pat metu, kai atėjo duomenis, Japonijos centrinis bankas pakėlė palūkanas, labai nedaug. Nuo 0 iki 0,25. Čia atrodo juokinga, bet Japonijos tai čia yra wow. 2008 metų jie nulė sėdė. Nu, visą tokia amžina nulė. Ir gavosi, kad Japonai kilstelėjo palūkanas, Amerikoje prasti duomenis ir lūkesčiai, kad palūkanas ten mažės. Japonija auga, ten mažėja, viskas šitiep supanikavo, pradėjo atgal apie pinigus, sakytim, gražinti. Iš Amerikos į Japoniją. Japonijos jena stiprėja, doleris silpnėja ir atitinkamai akcijos krenta, ypatingai pačioje Japonijoje, nes nu, tiesiog valiutos stiprėja, tai jenomis krenta. Ir tai nusikaskadavo per visą, praktiškai per visą pasaulį, nes tada prasideda užburtas ratas. Nes trečias dalykas, kad labai daug yra tokių žmonių, kaip Amerikos svajonė. Nežinau, tu gal irgi bandai, nebandai, kas čia gal klausytojai. Yra pakankamai populiaru Amerikoje, kaip tapti milijonierium. Mane tarp jaunimo, ypatingai tarp, nu ne visai jaunimo, tas jaunimas ten iki pakankamai tokio nemažo amžiaus. Tu pasiskolini, aiškia, tu turi, tarkim, savo, nu, kažkiek ten pinigų, ne labai daug, ten kokį 100 000, tarkim, turi, tu tada pasiskolini iki milijono, iš bet ko, iš gali tėvų pasiskolinti, būna, kad ir skolinasi, bando skolintis iš finansų institucijų ir taip toliau, tada tu tą milijoną investuoji į akcijų rinką, tu įsivaizduoji, ta prasme, taip rizikinga. All in, jo, eini all in, nes vis tiek istoriškai, nu, ta akcijų rinka, jinai taip su tokiais pavingiavimais kyla. Nu, ir tu tikiesi, toksai, nu, aš nerekomenduoju, čia tik tokios strategijos, čia yra labai tokia rizikinga, čia yra toks, nu, beveik kazino lošimas, bet skiriasi akcijų rinką nuo kazino, kad akcijų rinka vis tiek, jinai vidutiniškai augo po 8%. Nu, ir reiškia, ir tikisi tie žmonės, kad akcijų kainos pakils per, tarkim, 5 metus. Čia dar labai populiaru tarp studentų. Pavyzdžiui, dar kol vat, baigsiu studentavimą, gal biškai dar pradėsiu karjerą, nu, tarkim, vat, investuoju 20 metų, ten kokį gal gauni ir palikimą ar kažką, dar prisiskolini ir, tarkim, iki 25, iki 30 metų, ir tada tu tikėsi, kad tas milijonas užaugs, tarkim, 2 gubai, iki 2 milijonų, tad tu gražini tą milijoną ir tada lieka 100 000 milijonas. Supranti, versme, aiškiai, tavo grinai paaugo nuo 100 000 iki milijonų. Nu ir va, tu milijonierius, viskas, turim, bunga, gali daryti.
Tai va, tokių labai daug yra. Ir aišku, kai tada, kas gaunasi, kad kai pradeda krysti labai kainos, tai jie supanikuoja kai kurie ir pradeda pardavinėti. Jo, jo, jo. Ir tada, nu, kaip žinai, čia toks, kaip žinai, kaip... Kaip kažkas, domino. Jo, domino efektas, kai kažkas pasako, kad kažkas sušaukia, ir pradeda pur durys visi bėgt, žinai, tai, nu, ir tu turi bėgt, nes tu, nu, tave, nu, tave neša jau minė, prasme, tu jau nebepaeisi prieš minę. Nu, tai va, tai tokie, va, amerikietiški kalneliai ir įvyko. Dabar jau atsistato vėl tą rinką, nes jeigu iš tikrųjų palūkanas mažės, tai akcijoms, nu, nebus blogai, nes vis tiek palūkanas, kai mažins, tai nemaža dalis pinigų dabar tiesiog guli neinvestuoti, nes žmonės bijo geopolitinių visų kitų dalykų, dalis labai pinigų nemaža obligacijos dabar investuota yra, ir tie pinigai vis tiek sugrįž kažkada tai akcijų rinkas. Tai tas patikojimas, sakyčiau, sveikas yra, toksai šaltas dušelis, bet aš tikrai nelinkęs būčiau visiškai panikuoti 100%. Kažkiek tai, aš pats buvau išėjęs asmeniškai, aš akcijų tiesiog prieš vasarą dėl to, nenoriu ten, žinai, galvoti kažko per daug. Plius tos akcijų kainos buvo tokios didelės, tai dabar jau truputį įėjau vėl. Nu, toks vas, pažiūrėsim, bet po kelių laidų, kaip sėksis. Bet čia tik tais neprimkit tokį kažkokį tai patarimą. Nepavojinga žaidimą darai savo tokį, ne? Nepavojinga, aš tiesiog kažkaip tik labai tokiu mažiau rizikį. Aš rizikingiau užinvestuodavau anksčiau, truputį dabar jau taip mažiau, nu, ypač vasarom, žinai, kažkaip nenoriu tokių galvot papildomų dalykų, dabar labiau skiriu dėmesį, skiriu laiko dviračiui, jo, arba stabilesnis, vadė, obligacijas, ten, kur stabilesnė graža, ir gali pakankamai neblogai gyventi iš tos paštų palūkanų. Tai va, ir ką, ir kas dar vyksta, ai, dar vyksta pasaulyje su ta geopolitika, dar gal tada trumpai apie Venezuelą. Aha. Aš kaip tik pasidomėjau, ten inkimailė buvo, yeah. Ir jos, nu, čia toks standartas jau tampa, viena šalių grupė pripažino, o kita šalių grupė, nieko nepasakė arba nepripažino. Tai aišku, tu daliau... Turime rinkimų rezultatus. Kaip? Rinkimų rezultatus. Prezidento, jo, ten prezidentas ir laimėjo Maduro, tas pats veikėjas, ten Šavesas buvo, Maduro. Nu, tokie komunistuojantys, sakykime, veikėjai yra. Ir šiaip dar tokie, sakykime, taip, nu, kaip mūsų kaiminė tokia, mes turim tokį panašų variantą. Yeah. Tik tais, čia, Baltarus, pietų Amerikos Baltarusė, galima taip sakyti. Yeah. Tik tai skirtumas yra tas, kad Venezuela turi pačius didžiausius pasaulyje naftos rezervus. Didžiausius pasaulyje. Didžiausius pasaulyje. Jo, kai prasidėjo naftos era, Venezuelai tai buvo jau gerokai prieš, seniau nei prieš 100 metų, ir ten tiesiog tryško nafta. Tiesiog žmonės, nu, trykšta, kaip Saudo Arabija, nu, ten jau neįmanoma nepastebėti. Ten nereik tyrimo, ten tiesiog jinai yra. Ir iš tikrųjų Venezuela turėjo visas galimybės tapti viena turtingiausių valstybių pasaulyje. Nu, kaip Emiratai, pavyzdžiui, nu, tai kad ir kiti net, kur nelabai pasižymė, kažkas Saudo Arabija taip dar vidutiniškai gyvena, kaip mes, šiaip Saudo Arabijos BVP gyventojai, kaip mūsų, šiaip kaip Lietuvos, mes pasijėm juos, irgi biškai kaip apjauna. Bet, tarkim, ten Kuveitas, Kataras, Bahreinas, ten jie, nu, aišku, mažesnės šalis, bet turi ten tos naftos ir gerai gyvena. Tai deja, Venezuelai nepavyko ir praktiškai nepavyko dėl to, kad vat, būtent tie veikėjai, jie tokią bandė sukurti komunistinę utopiją. Aiškia, gauno naftos pinigus, visiems pradėjo dalinti, iš pradžių buvo neblogai, ekonomika netgi kilo, buvo du kartus turtingesnė Venezuela nei pasaulio vidurkis, bet, nu, žinai, tie pinigai, kad tu dalini, tu pakeiti žmonių paskatas. Va čia esmė dalykai, mes kalbėjom apie tai. Esmė ekonomikoje paskatos, kad žmonės būtų suinteresuoti daryti tai, kas atneštų didesnį gėrį visai šalį ilgesnių laikotarpių. Kadangi paskatos visiškai pasikeitė, paskata tapo kuo daugiau užkaulėti pinigų iš naftos. Iškai vieni dirba, naftos dirba sektorius, o visi kiti trilili, žinai, dainuoja. Nu, bet tai netrodo, kad visiems neužtenka. Sužlugo visą likusį pramonę, visą likusį ekonomiką praktiškai, nes niekam nepasimokėjo nieko dirbti, nes tu jau gauni ir daug ten duodavo. Tai kam tu dirbti, jeigu tu gauni? Saudo Arabija be turi tą problemą, jie dabar dar tebe turi. Čia mus laukia tas pas tik, kalbant apie robotus, kurie už mus dirbs. Kur jau nuo 60 metų jau čia prognozuojama, dar anksčiau robotas, taigi
čekiškas žodis. Čia dar tarpukeriai, čia čiapikas, man atrodo, karėl čiapikas. Ai, rimtai, aš nežinau, aš to geras. Nu, robota, čekiškas žodis, čia kur rašytas, man atrodo, čiapikas. O, geras, čia karėl čiapikas, pats kur parašė karą su salamandrom. Tai teigiama, kad robotai jau tuoj jau rytoj už mus dirbs, bet tas laikas kaip neteina, taip ir neteina. Rab. Jie tinginiai, va, tik robotai. Durniai tinginiai. Dar reikia laiko, bet čia, žinok, kita tema, čia galėsim tą pakalbėti, čia iš tikrųjų gali būti reikalų. Toks net filmukas buvo sovietmečiu sukurtas, nu, ten apie žmogų, kuris, už kurį viską padarydavo. Nu, ta, nu, bet čia tik tie dalykai. Okay. Nu, ten filmukas labai paprastas, bazinis, bet čia sudėtingiau ir žyminės ten prasmės dalykai visokie ir toliau. Mm-hmm. Bet čia kiti dalykai. Gal kalbėjom biškį apie tą, kad demografija, vat, žmonių gal bus mažiau tiesiog. Nu, surasim, manau, surasim, ką veikti vis tiek, bet jo, bet čia tiesa yra, kad robotai jo. Bet apie Venesuelą dar įdomu tai, kad visiškai šalis buvo nuvaryta. Praktiškai kaip Zimbabvė pasidarė, infliacija milžiniška, daiktų deficitas, ekonomika visiškai buvo prieš kelis metus ypatingai dugnas pasiektas, vidutinis atlygimas oficialus, kiek ten 30 eurų buvo per mėnesį. Jo, dabar yra 200, nu ten pagal tą kursą ten, aišku, ten toks, kokį paimsi, nu bet šalį, kuri turi didžiausius naftos rezervus, jinai praktiškai yra beveik skurdžiausia šalis pasaulyje. Viena iš skurdžiausių dabar. Rimtai. Jo, 25 procentai pasaulio vidurkio. SBP vieno gyventojų oficialiai ketvirtadalį pasaulio vidurkio. Lietuvos yra du kartai iš vidurkio. Tai buvo vienos jau irgi du kartai prieš beveik 20 metų, kai atėjo valdžia ta liaudis. Dar iš pradžių netgi pakilo. Nu, pradžia būna vis laik linksma. Nes kai tu perskirsinai pinigus, iš pradžių sukelia tą visminio paklausą, kurį laiką ekonomika gali pasirodyti, kad jie atrodo, nu, gyvena neblogai. Tai va, ir įdomiausias dalykas, kad laimėjo vėl tas prezidentas, įsivaizduoja, nors šalis yra, atsiprašant, tenai, jo, ten, kur tamsu, jie nors skirti, nors yra ten trašos, niekados neišdygs dabilėlis. Nors ten šilta yra ten trašos, da, nes saulės nėra. Tai va, jo, aš tik dainelį. Aš vaikį, nežinai, šitas. Čia panašu į pankroką. Kažkok, ne, čia tik dainuškos tos, nu, vaikų tenais būdavo, okay. Tokios gal praleidė šitą, jo. Tai va, tai šita, tai va, tai ir įdomu tai, kad iš karto sureaguoja šalis ir vat spė, kokios šalis pripažino to rinkimų rezultatus. Šiaurės Korėja, Rusija, kaipgi, tai jos, visas tas. Šiaurės Korėja pripažino dar turbūt 2 dienas prieš rinkimus. Turbūt. Nes ten laiko skirtumas. Užsistatė, užsiskedžiulino. Ne ta, žinai, jie gali sakyti, ne tas laikas, žinai. Tada, aišku, Rusija, jo, nu tai Baltarusija, Iranas, Sirija. Kinijos liaudės respublika irgi labai tokį parašė, tokį dar labai gražų, kad reikia gerbti, reiškia, žmonių pasirinkimą. Ir taip toliau. Ten dar keletą kitų, Nikaragva ten ir taip toliau. Bet nedaug šiaip tų šalių, tai va čia gal tokia laimė. Daugelis kitų tokiam, kaip ir gal jiems nelabai įdomu tas situacijas. Nu, aišku, ten tos šalis, JAV, Kanada, Europos šalis, jos ir daugelis, beje, daugelis Pietų Amerikos šalių. Netgi liepė Venesuelą išvykti ambasadoriams, nu, apskaitai, ten traukė vos nesantykių žada, tam grasina. Tai va, nu ir ką, bet šiaip situacija yra tokia, kad matome tikrai nutaiškį tą pasaulį susiskaldžius. Susiskaldžius į pasaulį, Kinija, Šiaurės Korėja, Rusija, Iranas, ten ta šis, ir jos, ir jų draugai, ir ta kita pusė. Ir va, per tokius vat, sakykime, tokius paprastus, nu, kaip paprastus, vat, elementarius dalykus, tiesiog vat, rinkimai šalyje, vat, kas ir bažinant, asispindė labai aiškiai, kas yra kur. Tik aišku, džiugu gal tai, kad daugiau Pietų Amerikos šalių nepripažino. Argentina, Čilė, Paragvajus, Peru, ypatingai ten griežtai pasisakė, jos net kažkaip, nu, tai va, tai čia dar tokia viltis yra, kad visgi gal neįsigalės tie, sakykime, komunistuojantys veikėjai ir visgi. Tiek, mes priimsim Venezuelos Cichanauską, jeigu tokia atsiras, arba toksai. Lenkai priims. Dabar jų eilė. Lenkai viską ima dabar. Tegu Lenkai tvarko. Lenkai auga, šiaip Lenkai yra rimti dabar kažkaip pasidarė. Mm. Nu, didžiausia armija, gi paskelbė, didžiausia, ne armija, svirdiausia kariuomenė, Europos Sąjunga. Ir trečioji NATO. Jo, trečioji NATO, nes Turkija, jo, JAV Turkija ir Lenkija. Ir Lenkija, jo. Tai Lenkija rimti. Ir jie dabar labai daug investuoja. Mhm. Tai čia gal tokį skirtus bando tokį atsigrėpti nuo tarpukario. Nes tarpukario Lenkija buvo stebėtinai skurdi valstybė, iš tikrųjų.
ir jie nesugebėjo sukurti savo, to, sakykime, nu... Į 30-inių pabaigą, man atrodo, mes jos lenkiam savo rodikliais. Ten sunku pasakyti, nes Lietuvos ten tos statistikos labai, bet kiek va teko matyti, taip, labai panašiai. Arba panašiai, arba lenkiam, nu, Tarpukario Lietuva panaši kažkuo į šių laikų Lietuvą. Startinė pozicija buvo žymiai blogesnė negu Latvijos Estijos. Mes ir Vilniaus netekom, ir mes gana odegojai vilkomės, bet 30-inių pradžioje mūsų kariuomenės sparčiai šovė ir ten jau 34-5, man atrodo, jau tarptautiniai ekspertai jau vertino Lietuvos kariuomenę kaip geriausia iš Baltijos šalių. Mm. Ir tuo pačiu ir ekonomika, man atrodo, jau ten 38 kokie mes jau buvom. Kažkas panašaus ir dabar. Mes ilgai stovinėjom, bet dabar šovėm. Nu, jo, gal ne visai, tai dabar geriau, atrodo, dabar geriau, nes Latvija vis tiek buvo... Latvija buvo... Kažkai visą galvą aukščiau. Jo, pirmavo, nes jo, Ryga, milžiniškas miestas, tai daug pramonės labai, ir dabar lygoje, va, įdomu pasivaikščios būna, tos yra pramonės ne tik iš sovietmečio, bet yra labai daug iš tarpukario lygia, labai daug. Tai vat, ir, tai gal ir nuo carinių laikų, ruso-balto automobiliai. Taip, teisingai, dar carinių, taip, be abejo, tai Liepoja buvo pagrindinis uostas jau, nes Klaipėda buvo vokiečių. Tai pirmas uostas, nu, kaip sakyt, aukščiausiai Vokietijos. Imperinis uostas. Jo, Daugpilis irgi buvo labai fortifikuotas miestas, taip toliau. Tai Latvijai buvo ir bendrai, ir ten tas vokiškos daugiau buvo tos, sakykim, kultūros, ir jie anksčiau panaikino ir Baudžiavą. Tai. Ir jie... Nu, ne, jie jiems panaikino. Nu, jiems, taip prasme, jo, tai jie kažkaip tai... Bet mes jo, mes tai aišku, mes startas mūsų tragiškas buvo. Pagaškau, kaip ten Livonė, jūsų Baudžiava, jo, tai ne jie panaikino, ne jiems, o jie, man atrodo, jos jau seniai neturėjo, kai jie tapo dalimi Rusijos, jeigu aš neklystu. Ir rusai ten niekada nedrįso jos įvesti. Taip, ja. Aš irgi reikėtų pasitikslinti, mes tai mėgstam pasitikslinti, bet labai dėlį tikėjau, kad manau, kad taip ir buvo. Nes vis tiek ta įtaka visa buvo žymiai didesnė nuo švedų dar, nuo Baronės ordino. Jo. Jie apskritai ten truputį kitokio orbitoj sukosi negu mes. Tai va, tai Lietuva, bet Lietuva buvo taip, be abejo, tai Lietuva be Vilniaus, nu tai ką, jau Vilniaus nėra. Dar nebuvo, iš pradžių neturėjom pradžioje ir Klaipėdos. Tai iš viskas net prašalis. Taip. Kaunas ir kaimas. Taip. Nu realiai, susia pagarbo. Šiauliuose ten gyvenama, tu dar kiek ten, 12 tūkstančių gyventojų. Tai ten toks miestelis vis buvo mažiukas. Tai praktiškai buvo agrarinis visiškai kraštas. Ir vėliau jau, kai jau ten Klaipėda, kaip čia sakyti reikia. Ir Kaunas sustiprėjo, Klaipėda mes paėmėm tiesiog. Paėmėm labiau, nu, tiek to. Bet už tai, kad Ten skriaud... mūsų gentainiai, mūsų gentis ten buvo, tai kaip ir mūsų labiau priklauso, bet iš tikrųjų tai buvo per amžius vokišką žemę, bet tai eina jie po Vilnių. Nu, ne per amžius, jeigu taip seniai... Nu, per amžius, aš turiu minį nuo to vaikų, kai mes žinom. Čia tarkim. Buvo jiems, kaip sakykim, atpildas už tai, kad jie Prūsiją sunaikino, taip. Asimiliavo. Va, šiai būtų, žinokit, kaip būtų gerai, jeigu būtų trys Baltijos šalis, Latvija, Lietuva ir Prūsija, žinokit, būtų faina. Žiūrė, va, vietoj to Kaliningrado, kur dabar... Tai mes tada Prūsiją okupuotume ir būtų jie lietuvaičiai. Nu, jau... Okupuot, vat mąstymą, vat mąstymą. Tai kuršiai dar galėtų būti? Kuršiai irgi, jo, aišku, Latvijai, jo, nu tai kuršiai, bet žinai, Latvija kuršiai, jo, būtų dar tada geriau, keturios, vos ne, nu tokios valstybėlės, bet tikai būtų, va, Prūsija, tai būtų žymiai, va, ne, va, vietoj Kaliningrado, aš jis pavadint Prūsiją, čia toj pasigaus, pasakys, kada noriu, ir tada, nu, o ką, žymiai geriau būtų, izduoja atskira valstybė, tokia nedidelė, bet pakankamai tokia galinga galbūt, jeigu ta Prūsija didesnė būtų, iki pat praktiškai, tai atsant, Vysla, va, tai teka. Vyslas iki čia, nu tokia, vat, su viso to, tai su Mazūrijos gabalo, tai būtų gal visai tokie, kokių porą milijonų gyventojų turbūt gyventojų. Praktiškai būtų kaip Latvija. Būtų Latvija, Prūsija ir Lietuva tokia didžiausia. Mes tokiu, jie. Tai va, jo, tai biški nukrypom, bet tikrai mes buvom agrarinė šalis ir mes ekonomiškai tikrai buvom atsilikę labiausiai. Esti irgi buvo ne kažką, bet jie buvo geriau. Jie buvo geriau. Latvija buvo geriausia, Latvija liko geriausia, bet mes vyjomės jos ir ypatingai Lietuva po to jau pradėjo vytis, bet aišku, mums labai kenkė, kad naciai cirkintis pradėjo, perėmė valdžią. Taigi buvo blokada ekonominė, nu dėl Klaipėdos krašto. Ir Lenkai visą laiką praktiškai mesgi turėjom... Karo stovė iki 38. Jo, tai košmaras iš tikrųjų. Tai kaip tu gali vystytis, jeigu tu turi pagrindinius du kaimynus. Ir turi labai daug kariuomenės skirti. Ir kariuomenė ir šiaip, nu, tai prekyboje nevyksta, ta prasme, tai ką tu ten... Tai mūsų pagrindiniai partneriai buvo Didžioji Britanija,
Vokietija. Pirmoji vietoje. Bekonos valgymas. Vokietija, bet ne, bet po to, kai jau naciai po to krito, tai buvo vežiai Britanija, ten kitos, taip sakant, kad realiai kaimin, Lenkija ir Vokietija nebuvo pagrindinės partneris, nors jas buvo kaiminės. Ne. Tai košmaras. Ir dar po to su sovietais ten daugiau pradėjom prekiauti, kad diversifikuoti rinką, bet baigėsi irgi ne kažką. Mhm. Šiaip ta istorija, tai tragedija iš tikrųjų mūsų. Nu, bet ten, žinai, nuvilko ant meškos. Nu, sunku buvo, iš tikrųjų, jeigu taip retrospektyviai, žinai, dabar mes žiūrim, nu, vien bepročiai aplinkui, pagalvoju. Nu, realiai, visi trys. Nes vieni nemėgo labiausiai vokiečių, kiti lenkų, kiti komunistų. Ir visi puolė mus iškart po pirmo pasaulinio karo. Kažkuo, taip. Ir kažkuo panašu į mūsų abiejų tautų respubliką, kurie buvo irgi apsupti psichotiškų imperinio išsigimimo. Vokiečiai, Austrai ir žinom, kas dar. Nu, tas pats. Beveik tas pats, tik tai Austrai vietoj Lenkijos dabar. Tada, ja. Tai dabar mes jau visiškai kitai gyvenam. Mes dabar tik tais turim tokiu, kaip sakytim, pus apsupti, net į trečdalį apsupti. Tai Baltarusija ir Rusija. Kaliningradas tas, užsime. Yeah. Bet turime Europos Sąjungą, prekiauja, Lenkiją, tas, anas. Tai visiek Skandinaviją vat atradom. Skandinavijoje mes buvom pamiršę, mūsų jie nuo vikingų laikų jau praktiškai. Nu, ten buvo švedai dar, aišku, žaidavo. Yeah. Bet jau po to, kai tą Rusijos pakipą orbitą papuolėm, tai buvo pamiršę. Ir ekonomiškai mes dabar esame praktiškai, nu, žiūrėjom kokį rodiklį, bet jau mes Estiją labai, labai, labai vejamės netgi jau tuo aplenksim visais rodikliais. Jau nesvarbu, ar pagal perkamąją gali, ar ne pagal perkamąją, čia yra neįtikėtina. Nes va dabar rodikliai, va ką irgi norėjau pakalbėti, antro ketvirčio paskelbė ekonominius rodiklius, Lietuva auga toliau, per ketvirtį paaugo ir per metus, Latvija stagnuoja grubiai tarė, Estija kažkiek bando jau dugną pasiekti, bet metinis augimas vis dar neigiamas. Tai gaunasi, kad Latvija stagnuoja, nu tai vat yra, mes augam, Estija į dugną ir ypatingai matosi, vat, kad ir pažiūrėjus, ar tai mažmeninės prekybos rezultatus, ar tai pramonės, visur praktiškai ta pati tendencija, ar tai informacinių technologijų. Mhm. Nu, Lietuva tokia kažkokia tai išskirtinis tikrai darinys toksai, sakyčiau, netgi mini stebuklas. Bet tau pasakytų, pavyzdžiui, litvinistas, o jūs auga tik dėl to, kad mes čia atvažiavom ir jūsų ekonomiką keliam. Ypač jos tas trendas labai, sentimentas labai stiprus. Mes čia Lietuvą ištraukėm už ausų, nes jinai kažkur buvo dugne. O kitas tau sakytų, koks to žmogus ir čia būtų jau verta ir įsiklausyti. Tas baisus grafikas, kur vyno eksporteriai į Rusiją, Lietuva gėdingai pirmoje vietoje. Kitaip sakant, mes galbūt mūsiškiai drašikniai apeina sankcijas. Aš nesakau, kad čia dėl to mes taip gerai stovom, bet kažkokia apimtimtas gal irgi, no, ką galėtum pasakyti? Tai visi, manau, kad čia kaip dėlionė susideda ir tas šiek tiek faktorius ir tas kažkiek prisideda. Tai tą reikia vis tiek dalinai pripažinti, nes tarkime, jeigu taip plačiau žiūrint transporto, pavyzdžiui, sektorius, taigi nėra, kaip sakyti, vieša paslaptis, kad transporto judėjimas, kad jis yra ženkliai sumažėjęs, bet jis vyksta ir pakankamai nemažai jo vyksta į rytus. Tai nebūtinai, tai yra statistiškai, dažniausiai tai nėra traktuojama kaip į Rusiją kažkoks vežimas, ar į Baltarusiją netgi, bet tarkim Kazakstaną išaugo, nu ten tiesiog tiesiai per aplinkui, kaip sakoma, bet kažkiek tai tų srautų yra likę. Tai čia aišku, kaip ir garbės didelės nedaro, bet kita vertus, nu, čia yra toks kaip žaidimo teorija, žinai, tai jeigu visi tą daro, nu, tai čia tiesiog Europos Sąjunga turi nuspręsti. Aš jau prie tai kartą sakymą, arba prekiaujam, arba kariaujam, tai, nes dabar ir prekiauja, ir kariauja, nu, tai nes jeigu tu pati kaip šalis pasakysi, kad mes nedarom visiškai, o tada Latvijas, tai Lenkai, ten kokie Rumūnai ir ten kas norit per Turkiją kažkas tai daro, tai tada vis tiek rezultatas galutinis panašus labai. Nu, tu ne, kaip sakyt, nepakenki Rusijai, bet tu tik savo pakenki. Nu, tai va čia toks yra, tas sankcijų labai yra slidus dalykas, turi būti vienybė ir turi būti, nebūti išimčių. Nes jeigu yra, tai iš karto, vat Amerika, ir aš lėja šiaip Amerika vis tiek gruoja pirmas smaiku. Jeigu vat sankcijos yra, tai, nu, ir vat mes, ir tas, daugelis kitų, vat, taip, sugi, taigi, su tom sankcijom susiduria, taigi yra ir mokymai jau paruošti viskas. Nu, tai vis tiek, pirmoji vietoje yra JAV, ką jie pasako. Ten jau po to visi kiti, ten Amerika, Jungtinė karalystė, ten kitos šalis, taip toliau, bet esmė yra JAV. Ir vat JAV, vat, ką dabar padarė, pagrasino, pavyzdžiui, kad jums galimai apribosime prieigą prie dolerio tam tikoms įmonėms, kurios prekes parduoda Rusija. Net ir kiniškams. Va, žiūrėkite, už karto jau straipsnį nebeparduos detalių televizoriams.
viskas, uždaro gamyklą. Va, čia buvo prieš kelis dienas straipsnis. Uždaro, perkelia į Kazakstaną. Nu, į Kazakstaną, žinai, vis tiek. Iš Kazakstano eksportas į Rusiją, aišku. Vis tiek, bet nu, bent jau ne Rusija, Kazakstane, nu, tai geriau Kazakstane, aš šitą ir sakydavau. Tai tada, jeigu tu muitų sąjungoje yra šalis, kas nori likti, nu, Kazakstanui vėlgi sunku nelikti. Ir yra, kas yra, praškai, Rusija yra vienintelis jos išėjimas į pasaulį, per žemę. Nes kas ten, Uzbekistanas dar, bet ten visa kita, tai ten, nu, irgi ten to šalis, nu, žinai, Tadžikistanas, kas ten, nu, Kinė dar, bet ten per tą rytus, tai ten sunkiai. Tai va, tai iš tikrųjų, tai bent jau tas yra gerai, iškis tiek kažkiek tai veikia. Bet jeigu Lietuva pasakys kažką, tai, nu, tai dažniausiu atveju, tai tiesiog suras kitą kelią. Jeigu tai nėra visiškai uždarytas. Tai čia aš tą sakiau, aš tai gal netgi būčiau siūlęs uždaryti iš visą pasienį. Aš tai atkreipčiau dėmesį, aha, kad mūsų rodikliai pradėjo gerėti dar gerokai iki, oi, iki invazijos ir iki šviesuoliai tūkstančiais čia atvažiavamos ekonomikos kelti, aš kalbu apie Baltarusius. Taip, tai ne, tai Baltarusių poveikis jisai yra kažkoks tai. Mhm. Ten mano skaičiavimai buvo vis truputį virš 1% BVP. Čia tie jų IT? Jo, šiaip nėra mažai, bet vėlgi, nu, tai čia taip pat Vilnius koncentracija, bet auga, tarkim, ir Kauno, Klaipėtos regionai, nes į pramonį investuojamas ir taip toliau. Tai čia tas vienas procentas, nu, jisai, kaip sakyt... Ačiū už jį, bet jo, tai ne iš čia daro. Bet ne, nėra asmeniai. Čia panašiai, kaip būdavo, šiek tiek, nu, ne panašiai, gal čia taip nėra, taip agresyviai, bet, kaip sakyt, daug dėl tranzito ten labai mes priklausome. Mm-hmm. Nu, tai irgi ten, kaip pasižiūrėjau, ten dar mažesnė skaičia, būdavo ten 0,8, nu, yeah, yra kažkoks tas procentas, nu, bet yeah, vienas procentas. Nu, taigi... Ar tie nedraugai, jie tą išpučia ir aptojoja, nu, taip, jie vis tiek yra komunistinės propagandos paradigmoje išaugę ir padvėsiantis tenai asmenys. Taip, taip, ir mes iš tikrųjų atrodome, nu, gaila, aišku, estu šiek tiek, kad jie taip atrodo, mes atrodome pakankamai. Kažkaip, manau, estai atsispirs ir tada šaus ir mes turėsim vytis. Jo, tai jie manyčiau, kad tas, aišku, dabar, vat, kurį laiką, tai ne, turbūt, sakau, dar kurį laiką, nes, žiūrėk, nai, kas tai padarė, vat, aš norėjau šitą dar pasidalinti, aš ir Facebook'e parašysiu, dar neparašiau, vat, aš pasižiūrėjau, čia tokią grafiką net pasidariau, tai parašysiu Facebook'e. Bet jinai atsiūs man, aš montuosiu įdėsiu, gerai? Ai, gerai, jo, tai iš karto Facebook'e pasidalinsiu, jo, tai tau, ta prasme, tau, okay, okay. Nepasidalinsiu, ne viešai, bet tau, mes tai va, kad ką jie suplanavo, šiaip estai labai yra, su, kaip sakyti, pagrindinė priežastis, jų pagrindinis iššūkis yra, kad jie šiek tiek per daug paišlaidavo, lyginant su jo ekonomikos augimu ir bendrai tas kainų lygis, pas mus kainos kilo, būsto kainos kilo, bet ir atlyginimai kilo. O Estijoje kilo kainos, būsto kainos kilo tiek pat, net šiek tiek daugiau. Dabar jau kaino augimas jau didesnis, Estijoje šiek tiek, lygi, pavyzdžiui, nuo 20-ųjų pradžios skaičiuojant, negu Lietuvoje aplink Estijoje, nes Estijoje infliacija 5%, nu, gal dabar 4, o Lietuvoje tik vienas, nu, dabar jau tas skirtumas išiškė. O atlyginimo augimas žymiai mažesnis buvo ir Estija nesurenka biudžeto. Mes ir Estija šiais metams prognozavom 2,9% biudžeto deficitą, abi šalis, tokio patį. 2,9, nes 3 jau ragas. Taip. Nu, dėl to, nes 3 yra ta riba, virš kurios tu gauni dėmesį Europos komisijos. Tai gauna prancūzai, dabar ten yra keletą šalių Europos Sąjungos, kurios gauna dėmesį. Joms dar, žinai, gal, bet mums negalima. Nu, mes maža šalis, jeigu mes gausim dar dėmesį, kad čia mes jau, žinai, Lenkai beje, va, viena iš tų šalių. Irgi dėmesį. Taip. Nu, jų pasidėstės didelis, jo. Bet jie gal, jų ekonomikos augimas nebuvo blogas, manau, šiais metais gal bus geriausias. Bet esmė yra ta, kad mums tokiai mažom šalims tai nėra gerai, nu, tai mes paplanavom 2,9. Ir Lietuvoj, kaži ir 2 procentai bus, gal mažiau bus, nes mes, mūsų ekonomika gerai atrodo. Mūsų gal turbūt bus tarp 1 ir 2, aš taip grupiai sakau, nu, dar daug laiko yra, bet manau, kad tikrai bus mažesnis negu planuota. O Estijos, vat, finansų ministerija prieš savaitę pasakė, kad jų bus netgi 5,7. O, tai čia jau rimta žiauriai. Jeigu 5,7, čia praktiškai galbūt net viena didžiausia Europos Sąjunga. Ir jie dabar susisgrybo. Ir ką jie dabar darysim, praktiškai jie diržų veržimus į Vatavą perina statymą. Tai dėl to Estijoje, manau, dar kitais metais sunkiai. Tai ten atostogauti visai galima dabar naudotis kaip Japonija. Nu, kad ne, tai kainos tai nekrito. Kainos nekrito, nu ekonomika, tiesiog laisvų numerį. Bet vat ką jie planuoja, šiaip įdomu. Čia, aišku, gali pato ir Lietuva, žinai, jokios įpodas atkatas, vat ką jie planuoja. Bet vat sakau, Lietuva turbūt nebus ta, nes mes, mūsų ekonomika žymiai geresnė yra. Ir mes surinkam biudžeto žymiai daugiau negu jie. Tai va, deficitas bus žymiai mažesnis, jau mes planavom. Reiškia, kitais metais bus tas vadinamas, kaip čia, viršplaninės pajamos jie vadina. Nes tu suplanuoji, jeigu būna geriau,
tai tu, reiškia, kitų metų planuodamas, turi tokį tam tikrą didesnį buferį, nes tu visą laiką atsispiri ne nuo fakto, o nuo plano. Čia įdomus dalykas. Vat kaip yra, vat kur fokusas. Įdomu, nes tu dar fakto neturi. Matai, tu planuoji lapkritį, o duomenų dar neturi. Ir tu planuoji planuoji kitus metus pagal šių metų planą. Aš tau pasakysiu kitą įdomų dalyką. Tu pasakėjai, juokiasi podas, kad katilas. Tai kai buvo kas per viziją, kai buvo okupuota Lietuvos televizija po sausio įvykių, ten tas debilas, kur vaikam pasakodavo, kaip tas propagandistas rusiško akcentu. Tai jisai pasakė vieną kartą, o juokiasi podas, kad katinas juodas. Jis tikrai manė, kad tai yra katinas. Supratau. Vaikam pasakėlę skaitytą. Tokį vietą į labai naktų vaikučiai darytą. Košmaras, ir kai mes dar išakom tokie neblogi pakankamai. Bet aš neklausiau. Ne, aš tik kažką neprisinu. Aš tik prisinu, kad aš klausiau ypač tos 90-ųjų metų įvykiai, kai buvo dar mažiukas, prisėdė per radį ten. Visi susėdė. Buvo išėjęs kažkur tėtis mano. Tai va. Tai šitą... Tu išsintai mane, ne? Išsintai. Dar ne. Aš įsiūsiu iš karto, plantos, jo, aš tiesiog dabar pasižiūrėti noriu, tai, okay. Bet ką jie planuoja, tai dabar jie pakėlė nuo šių metų pradžios PVM-ą, mm-hmm. Jos buvo 20, dabar 22. Šiaip mes apie estus vis dar kalbame. Apie estus, apie estus, ne, mes nedaug dėl. Taip. Tai va, ir nuo kitų metų jie dar žada pakelti tik 24%. Reiškia, 24. Tai bus PVM-as Estijoje 24. Čia bus didžiausias Europoje turbūt. Ne, 25 yra Danija. Švedija, man atrodo, irgi aukštas. Vengrija 27. Oho. Nors ribos yra nuo 18-25. Okay. Vengrai visur tokie, žinai, kur tik gali kažką blogai padaryti, jie virš ribų. Tai nori vengrus išmesti šitą iš Šengeno. Ačiū Dievui. Ne, nu bet tikrai reikėtų, tikrai, iš Europos Sąjungos šiaip keistai, jeigu tu turi veto teisę, tai nėra gerai jaus pasavaime, nes mes turim patirti, jeigu turi smulką, jo liberum veto tai košmaras, nes tiesiog net ne tiek, kad tiesiog tu gali papirkti keli žmonės, taip. Ir taip ir būdo, ir viską sabotuodavo, ir dėl to ten Seimai nieko neprindavo, ir metų, dešimtmečių, šimtų metų. Tai, bet jeigu turi tą atimtą, bet reikia kaip greikai būtų tave, irgi reiškia, kad tu balsuoji vieną kartą per metus, ir jeigu nori, tai balsuoji, ką išmest. Ir tada, jeigu šalis balsuoja daugumą jų, tada išmeta. Nu, tikrai, kad Vengrija tikrai būtų kažkaip ta, bent jau galimybė, tai būtų ją išmest. Tada bent jau, kad jie žinotų, kad jis gali išmest, ir jie tada išsigastų, ir jie tada gal nuverstų ten ką nors. Jo, bet ir taip, ir ta pati, netgi ta pati valdžia, nu, jinai gal tada kažkaip, žinai, jau staiga taptų, nebevetuotų, gal, nu taip, tik staiga žinai, pasikeistų per dieną. Pasikeistų, jo. Mes jau Putino nekenčiam, jis yra kraugerys bei nenaudelis, sakytų Orbanas, per naktį. Nu, gal taip, dar ne, bet iš karto, bet... Nu, per dvi naktį, per Fortnite. Fortnite. Per 14 naktį. Reikia tam pertinukos su tam mintim. Ja. Tai va, jo, bet iš tikrųjų tai čia idėja būtų. Aš tai visai sutikčiau. Ir su tom sienom dar, va, nebaigau, dar trumpai, kaip pasakysiu, dėl to uždarimo, tai tikrai reikėjo kažkurio metu tai tikrai uždaryti, pagazinant. Realiai, nes ypač Kinė tada nukentėtų, nes Kinai veža Europą labai daug dabar geležinkelių, nes jų yra ten, žinai, tie hučiai ir taip toliau. Tai jiems ten yra iššūkių ir per tą geležinkelį, o tada ir Rusija gauna naudos, nes per Rusiją gyveža. Tai jeigu tu pasakai, kad uždarai sieną, ir tada, sakai, tai vežkite tada per Ukrainą į Europos Sąjungą. Nu tai viskas, matai, tada vėlgi tos paskatos. Tada paskata iš karto atsiranda Kinijai spausti Rusiją, kad ji nutrauktų tą savo operaciją, kaip vadinkime taip. Tai reiškia, nu tai atsiraštų paskata, o dabar nėra paskatos. Tie prekiauja savo ramiai, ten apriboja šiek tiek, ką apriboja, tai per Kiniją, per kitą galą ateina. Ir visiems atrodo gerai, nu tai čia ta situacija nėra gera, tai čia, bet čia tiek to. Ir po to, aišku, tai nėra, nu tai ilgai irgi negalėti, nes ir Europą nukentėtų šiaip smarkiai. Bet tai, nu, bent kurį laiką, žinai, kažkaip, nu štai čia kaip tas mašinas įvažiuoja, na, kitą, ar kas pirmas pasuks. Nu tai vis tiek turi tokio turėti, nu, tvirtumo, va tokio truputį, kad, nu, pasakai, Lenkai vos gi buvo nepadarė. Taigi dėl tų migrantų. Sakė, kad, ir sumažėjo pas josgi. Nu, nes pasakė Kinams, Lenkas nuvažiavęs, sakė, kad jeigu jūs nesutvarkysit, nu, jeigu jūs nepaspausit Baltarusijos, jas jūsų migrantus, mes uždarysim geležinkelio štai ruožą. Nu, tai va. Jo, bet apie estus, tai va, tada čia dar ne viskas. Jie nuo kitų metų visos pirmos didins gyventojų pajamų mokestį. Nuo 20 iki 22, o nuo 26 metų dar 2%, 24. Mhm. Tai čia jau rimčiau.
Ir tada pelno mokestis irgi didės iki 22 nuo kitų metų, o 26 sausio pirmos 24. Mhm. Tai viskas Estorijoje nuo 20 pakils iki 24%. Tai tu man pažiūrėjai, dabar tokia protinga šalis ir liberalių reformų pradininkė po Sovietijos griuvimo. Taip. Ir dabar ji, kaip ir Vengrija, mano, kad kuo daugiau rinksi mokesčių, tuo tu geresnę ekonomiką turėsi. Tai va, sakau, čia yra susiję, ta mąstymas kažkoks yra, gal ir Lietuva dalinai va, tokiu keliu eina, bet aš manau, kad tai yra pavojingas kelias tokiom mažom atvarom valstybėm kaip Estija. Mes vis tiek turime išlikti toksai kaip Liuksemburgas, kaip Airija. Šveicarija turi mažus mokesčius, gyventojų pajamų labai mažus. Šveicarijoje vidutinis atlyginimas į rankas 7000 eurų. Mhm. Žmonės ten dirbti, o būna gyvena Vokietijai. Mm-hmm. Nes pigiau tiesiog, žinai, yra, bet važiuoja, bet uždirbt gali, nes Šveicarijoje 7000, Vokietijoje atlyginimas 2,5. Sak, milžiniškai skirtumai, aišku, ten dar nuo kitų dalykų yra, bet tai Liuksemburgas, ten Airija, tai Malta taip pat, dalinai tai Kipras. Liuksemburgas ir Airija pirmauja pagal tą GDP per capita to PPP. Ten, šis ten kosminiai skaičiai, ypač Liuksemburgas. Tai net ir PPP ir nominaliai, ta prasme. Jie ta prasme, labai gerai gyvena. Tai tiesiog, nu, bet mums tokio mažom šalyje, aš ir manau, kad nu, nėra sveika turėti labai didelį perskirstimą. Nes mes tada nu, prarandam tą išorinį konkurencingumą. Bet vis tiek mes turim tokie būt, yeah, kaip sakyt, tokie... Bet Liuksemburgo atveju, tas, jie taip gerai gyvena, nėra taip kaip ant popieriaus pagal tuos duomenys, jie taip gerai gyvena, ten yra dar yra tas faktorius, kad pas juos kažkokiu būdu benefitina firmos iš kitų šalių. Taip, ir jie labiausiai. Be abejo. Bet tai netgi atlyginimus vietinių, jeigu žiūrėt, tarkim, tai jie yra didesni negu kaimynės šalys. Airijoje irgi panašiai. Ten irgi BVP, tai ten vis kosmosas įskaitas. Bet netgi atlyginimai, tarkim, yra didesni vis tiek Airijoje. Tai yra... Ir turint omeny, kad jie kažkokia, tai yra vis tiek tokia, nu, kas ten sava kažkokia, ten kažkur. Taigi Airijos istorija tai buvo košmaras. Airijoje buvo didžiausias badas Europoje visų laikų, kai bulvių maras buvo. Mhm. Tai čia nebuvo dėl to, kad Airijoje, kaip manoma, pas mus mano, kad dėl to, kad bulvių daug valgė Airijai, ir dėl to, kad maras ten buvo būtent skausmingiausias. Tai daug kur tas bulvių maras buvo, ir Anglijoje, ir Vokietijoje, ir Prancūzijoje, dėl to, kad Airija buvo tiek skurdi, kad tik bulvės valgė, va čia problema. ne iš pasirinkimo, ne tai, kad ką aš į meniu užsisakysiu, ai, čia šiandien cepelinus valgysiu, arba ką, oi maras, oi nėra ką valgyti iš meniu. Tai va tiesiog meniu buvo Airijoje tik viena, tik cepelinai, tarkim, nu, cepelinai nebuvo ten. Cepelinai su tik varškė. Jo, cepelinai be varškės, ne, su varškė tai nebūtų, be nieko. Okay. Tiesiog bulvės. Kleskai. Tai va čia buvo didžiausia tragedija, kad jie neturėjo, nu, buvo labai skurdus, o tas skurdas atėjo iš to paskatų visų. Jie buvo, žemė priklausė Britams pagrindę, Britų žemvaldžiams. Mhm. Jie nesirūpino, kadangi toli šalis, tokia pavojinga dar, ten visokių irgi buvo niansų, ir tada vietininkus paskirdavo, ir ten vietininką pasakydavo, tu man iš to žemės duok tiek ir tiek. Tai žinai, kaip būna. Tai tas duodavo, o pas dar tiek pat pasiindavo, o iš kur paimsi. Tai iš paskutinį siūlą išgręždavo iš tų žmonių, ir tada tie žmonės neturėjo jokių... kaip sakykim... Bet jie kažkaip įsigudrino išvengti tokio pobūdžio literatūros, kokią mes turėjom, kuri gimė iš to baudžiovinio nepritekliaus ir to siaubo, kur mokyklose kartais, kaip paskaitydavai, tai visai dienai nuotaikė sugesdo. Tai čia ir Žemaitė, ir Biliūnas. O čia įdomu, jo, pasakyt, čia jie tokį linksmumą labiau, vis tiek Merfio ten visą... Bet aš turiu tam paaiškinimą, žygį. Aš turiu tam paaiškinimą. Mūsų ta baudžiovinė literatūra, o baudžiovinė literatūra, aš ir vadinu tą siaubą, kur lino raižiniai, žinai, aš kaip sveikas iš normalios šeimos vaikas, aš neskaičiau to šūdo, aš po suolų skaitydavau ką nors iš pasaulinės literatūros. Bet kažkartais atsiversdavau smalsumo vedęs, tu pamatai, lino režinys kažkoks jūzės žirklės neša po pažastį. Ir tu paskaitai netgi, aš galvoju, dieve mano, kas čia yra? Ir aš po to išvedžiau teoriją, aš manau, jinai teisinga yra. Tarpukarį Lietuvoje buvo rašytojų, kurie nebuvo tokie siaubingi kaip tie, kuriuos mums bruko per literatūros pamokas. Ir aš manau, kad mums specialiai bruko per literatūros pamokas tą siaubingiausią dalyką. Ta proletariškai baudžiavinį, kolhozinį, tą nepritekliaus, negandos šūdą. Kas tokie? Ruskiai. Jie turbūt, jie palėpė greičiausiai, kad mums tą kištų ir mes žinotume, kad mūsų literatūra buvo tik tokia.
Ir aš taip ir matau tą vaizdą, sėdi kokie nors du NKVD-istai, tokie proprusai, žinai, pulkininkų laipsniai, sakysim, kurie atsakingi už kultmasinį sektorių ir už propagandą ir ideologiją. Ir jie skaito jiems kas nors išvertė, koks nors Cvirka ten, ar, nu, jis jau padvėsęs buvo, bet koks nors ten kitas kvislingas, išvertė kokie nors ten Žemaitė ar panašiai. Ir jie skaito ir sako, štų pravada, tai koja gavno pisats? Anu davai, kad jie šito ir mokyklose mokytus ir mums nereiks daug dirbti. Ir taip pachmūrylino. Ir iki šiol. Ir rašytojų korpas mūsų yra vis dar ta kapstos ir neišsikapsto niekaip. Ir mokytojų korpas irgi iki šiol vaikiam aiškina, kad tai gera literatūra buvo. Ne, tai nebuvo gera literatūra, tai buvo bulvių maras. Aš nesu labai dės ekspertas pasakysiu, bet gali būt kažkiek tai vat, girdžiu, kad tokios gal paralelės galėtų būti. Ir dėl tas gal šiek užprogramuoja tą tokį, nu žinai, kad tu reiškia, ką skaitai, taip turimas. Nu, toks tai užprogramuoja tai, tavyje tokia. Perskaitai Biliūną, perskaitai Žemaitę, perskaitai ten kitą Biliūną, kitą Žemaitę. Tu išeini iš mokyklos achmūrylintas, išdurnintas. Ir kas baisiausia, kad ilgalaikiai tekmėjai, tu pradedi galvot, kad tai normalu, kad taip ir turi būti. Ir tada tu tampi tokių debilų ir tu sakai, mes čia lietuviai visą laiką turim. Būt žemė svarbiausia, čia ten Kerdžiaus kriaušė, ten nupjovė, kas čia krevė buvo, ar kažkas, irgi iš to paties šūdo, čia kriaušė nupjovė, čia medį, ir dėl to mes turim ir Vilniuje privažiavę šitie žmonės iš tų vietų, žinai, ir patys vilniečiai irgi išprotėjo, medį nukirto, medį, dabar audratą, nukirto medį, ir net jauni žmonės atsistoja ten tas tri-huggingas, ir tai visą tai pareinat iš to, kad kažkada ruso fašistai sakė, štų, tu pravda, tu ko gavno pišu, ta, nu davai, tegul jie tai ir mokosi, ir tegul jie tai įsiskėpė to šūdo, to baudžiavinio, medį, nukirto, gyvuliai, ponai, Tai, Airis, taigi aš 70-tų gimimo, aš 80-tiniais visą tą šūdą turėjau skaityti, aš jau buvo pakankamai, dabar ne, nu, ne infantas ir ne todleris, ir aš jau suprasdau, kas vyksta. O Airis nemaža dalim išgelbėjo jų muziką. Jo, muziką, jo. Jo, jie nepaprastai muzikalus ir aš manau, kad tai vienas iš tų dalykų, dėl ko jie neišprotėjo ir dabar neblogai gyvena. Ginesą turi dar. Turi Enį ir Boną. Boną vėliau. Tai. Jo, ir Enį žaidimą, vėliau. Kaip tas užmušau? Kerlingas, va. Kerlingas? Jo, Airio tik tai ten žaidžia. Tai jau okay. Gerai. O rusų, žinai, koks rusų petankė, žinai, kas yra? Ne. Garduok. Net nežinai. Tai rusų toks kažkoks karinis ten matyti tam, kad apmokytų granatą mėtyti, garadok, pastato tokias balvankės medinės ir šių pastato puliumiotinę gnizdo, tai toks va, tokios formos, reiškia, balvankės sudėliotos. Arba ten dar kas nors. Ir ruskis su meta lasdą ir pataiko arba nepataiko. Ir tai vadinasi garatki. Tai prancūzai akmenukus metrų, tai vadinasi petankė, o pas tuos militarizuotą. Kaip tu daug nežinai, aš stebiuosi. Ne, nu aš gal kažkaip... Ja, tai mes ne, tu ne tos kartos, nepyksim, atleisim tu šitą mažą. Aš jų kvadratą žaisdau, aš tik kvadratą, viskas tokių nebuvo, žinok. Mes kovodom dar sniego gnuštėmis, nes buvo mokyklos, buvo šalia viena kitos. Okay. Nu, ir tada kovodom. Aš tai stengdavosi apsiriboti sniego gniuštėmis, kurie paleisdavo ir kumščius į darbą. Po to diržai atsirado, tai būdo fanai, žargio, nu vien žodžiu. Bet ne, aš kažkaip taip labai nesiveldau iš tos dalykus. Tai va, su Estais, ką aš turiu minyti, kad Estija iš tikrųjų truputį eina tokiu, sakykim, keliu ir manau, kad tai didžiai dalim užprogramuoja, kad Lietuva vis tiek vysis. Ir ačiū Dievui, kad mūsų mokesčių kelti tiek neįgis. Aš tai nesu didelis fanas, nes tikrai tokiai mažai šaliai reikėtų nu, tiesiog labiau žiūrėti tą efektyvinimą ir tiesiog nu, bandyti vis tiek išlikti. Ir jeigu jau keltai mokščius per aplink pasiimti, taip nepastebimai, kokį nors ten parkavimo. Nu, tokį, kur gali išvengti, kur negali išvengti, bet sudaryti įspūdį žmogui, kad jis gali išvengti. Tokie geriausi mokščiai. Nuodėmis visokie mokščiai, akcizai, dar visokie. Nu, tokie, kur, žinai, kur reiškia... Nėra toks, kad, žinai, vat, gyventojų pajamų mokestis, nu toks labai, žinai, jau, kaip sakyt, kaip įžeidimą gali priimti, dalizmų. Nu, pagalios, iš esmės. Nu jo, toks labai, tu jo kaip ir nebent tik iš šešėlį, nu tai irgi, kur tu čia dabar tas šešėlį, nu, sumažėjau, bet šešėlis, kur... Reikia sakymo, koročiai yra figenai mokestį imti, žvėriškai, 100%, visas pajamas atidavė, pasakai koročiai, arba figenai, ir patimai už tą, gerai, toks būtų gerai.
cukraus. Tada baigtųsi visas jaunųjų komikų judėjimas Lietuvoje, nes jie daugiau neturėtų ką sakyti. Keiksmai, koročia ir afigenas. Bet šis paspildytų biudžetas. Tai o, nelabai. Ne. Nelabai. Neturi pinigų. Net tiek ten vaikšto. Jo, palauk, kiek aš turiu. Ai, klausyk. Mes jau einam į pabaigą. Ai, dar ką norėjau tą. Bet gal nebūtinai. Aš tik vieną. Kad ir trumpai užsimink, ką norėjai. Trumpai? Aš, ne, aš tiesiog... Aš labai visus rašau, tiesiog jau laukia Vaidas Saldžiūnas. Tai... Čia kita tema, ne, kita tema, žinok, nereikia, nes po to aš pradėsiu, žinok, ir nepabaigsim. Jo, manau, kad... Taip teisingiau mes. Taip. Yra užsamei ir įdomiai, negu trumpai. Taip, bet temų yra, vienu žodžiu, dar labai daug. Ačiū žiauriai visiems. Ačiū Žygi. Malonu. Iki. Dar galingesnės. Išmanesnės. Efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.